Raseiniškiai jau antrą dieną vargsta, nes yra uždaryta dalis miesto centro gatvės. Kaip kalbėjo savivaldybės specialistas, tikriausiai jau šiandieną, tai yra antradienį popiet, šita atkarpa Vytauto Didžiojo gatvės turėtų būti atidaryta. Na, iš tikrųjų, dauguma žmonių patiria nemenkus nepatogumus, turint mintyje labai apkrautą apvažiavimą, apylanką. Šitą nuorodą turime mintyje. Na, o kaip jaučiasi prekybininkai, kurių čia iš tikrųjų yra nemažai šitoje gatvėje, tai nelabai norisi ir galvoti, nes, na, mūsų gyventojai visgi pripratę sustoti šalia parduotuvės, šalia maitinimo įstaigos, o dabar reikia šiek tiek paėjėti. Taigi, raseiniškiai truputėlį kantrybės, pakantumo, miesto centre remontai regis ilgai neužtruks. Nuo Dubysos gatvė ties senukais yra renginėjama lietaus kanalizacija, kuri bus pajungta iš Vytauto Didžiojo gatvės. Vanduo nutekės lietaus. Šiandien turėtų būti iki pietų gal pabaigti darbai tenai ir daugiau į Vytauto Didžiojo gatvę kasinėjimai nebus ir nebus uždaryta gatvė, bus paleistas eismas, kaip ir seniau buvo. Tačiau darbai toliau bus vykdomi nuo Cerkvės arba nuo Žemaitės gatvės iki Vaižganto gatvės. Tai yra, bus kelio bortai dedami ir šaligatviai. Ten bus uždaryta viena eismo juosta ir kaip ir dabar vyksta eismas apačioje ties parku, bus viena eismo juosta važinėjama. Į ką reikėtų atkreipti, sakykime, vairuojantiems asmenims dėmesį, kad nesudaryti mieste kamščių, kad nesusiklostytų tokia situacija, kaip, sakykime, vakar mieste, kada fūra neturėjo galimybės, sunkiasvorė mašina neturėjo galimybės ir vietos pakankamai užsisukti ir strigo mieste visas eismas. Aš labai prašyčiau vairuotojų, ypač raseiniškių, nes žino, kad, pavyzdžiui, miesto centras yra remontuojamas ir reikia, jeigu išvažiuoti link Viduklės pusės ar link Kauno pusės, yra Pušyno gatvė, galima pravažiuoti naujo pavažiavimų arba nekirsti miesto centro. Jie žino daugmaž gatves, kurios galima pravažiuoti ir kad tam biškį miesto centrą nukrauti. Ir automobilių parkavimas, ko gero, yra aktualu. Labai, nes nors randa ir mažą vietą, sakysim, nors ir pagal eismo taisyklės leidžiama prie sankryžos sustoti, bet stoja arti labai sankryžos, kai sunkvežimiai arba didelės mašinos, sakysim, tos fūros, jos neužsisuka. Trukdo patys pastatyti automobilį mūsų. Ir kokių gatvių gyventojai dabar taip pat patiria šiokių tokių nepatogumų, turint mintyje, kad yra tvarkomos gatvelės? Šiuo metu yra tvarkoma Bagdoniškės gatvė, Mindaugo gatvė. Mindaugo gatvė yra išasfaltuota, ko gero šį mėnesį jau bus baigti ir šaligatvio klojimo darbai, bet ten eismas nėra didelis, todėl gyventojai, tik tai tie vietiniai gyventojai, kurie važiuoja pas savęs į namus, šiek tiek turi nepatogumų. Toliau bus šitie žmonės, kur dirbo prie Dubysos gatvėje lietaus kanalizaciją, kur darė. Dabar eis dirbti, turėtų pradėti dirbti jau šią savaitę Bagdoniškės gatvėje, lietaus kanalizacija. Bagdoniškės Grybo kampas anas. Bet ten vėl eismas nėra didelis ir ko gero bus uždaryta, kad nepadaryti kamščių vėl kažkokių tai ties Grybo gatvė ir Mindaugo gatvė. Ta atkarpėlė ten porą šimtų metrų. Bet ten yra, sakysim, pavažiavimai iš visų pusių ir ten neturėtų būti problemų. Šiuo metu yra klojami bortai visoji Bagdoniškės gatvėje nuo Vytauto šito Grybo gatvės iki pat galo. Važiuoti garažus tenai truputėlį irgi atsargiau reikėtų važiuoti, nes vykdomi darbai, uždaryta pusė eismo juostas.